Na, turbūt žinote, kad savo norų pateikiau atsistatydinimo prašymą premjerui. Tai yra labai aiškus apsisprendimas, su tokiu premjeru tikrai nenoriu dirbti daugiau. Nėra nei prasmės, nei tiesiog, na, turbūt ir mano savigarba neleistų. Tačiau paprašiau prezidentės trumpo laikotarpio, kad galėčiau užbaigti vieną iš pagrindinių darbų, tai yra kultūros strategija 2030, kuri yra beveik padaryta. Lieka dar tik tai šiek tiek suderinti ir ji bus tiesiog padėta ant stalo, kaip padarytas darbas, kuris yra vienas iš esminių darbų mūsų vyriausybės programoje. Tai tiesiog išeisiu, padarysiu tikrai vieną iš esminių darbų. Na, ką galiu pasakyti, kad visos tos du metus, kiek teko dirbti šioje vyriausybėje, tikrai priekaištų savo kolegoms, ministrams neturiu, tikrai buvo puikus kolektyvas. Iš tikrųjų, mačiau labai sąžiningus profesionalius žmonės. Na, iš premjero ir iš jo kanceliarijos, iš jo aplinkos spaudimas buvo visada didelis. Daugeliu klausimų, ypač kai tai liesdavo žiniasklaidos klausimus, o tai yra mūsų atsakomybės rytis, visuomenės informavimo politika. Todėl ir buvo įkurta medijų taryba, kaip žinote, kultūros ministerijoje, tai yra vienintelis apsiginimo būdas, kad visi teisės aktai būtų diskutuojami kartu su žiniasklaidos atstovais, su visuomenės informavimo lauku. Na ir turbūt mūsų nuomonės išsiskyrė, premjeras norėdavo viską daryti nepasitarus su visuomenės informavimo lauku, o ministerija norėjo atlikti savo darbą pagal visas taisykles ir suderinti kiekvieną savo sprendimą su to lauko atstovais. Tai šis spaudimas tiesiog išvirto į, na, tokį gal įtampas, kurios turbūt padiktavo šią įvykių seką. Žiūrėkite, klausimas, sakote, nebeleistų savigarbą dirbti su šitų premjerų. Pat nudovanokim, bet jau kodėl tada du metus dirba? Matote, atėjau į šį postą tam, kad padaryčiau tam tikrus darbus, ar ne? Kultūra yra, man visada buvo didžiausia dovana ir turbūt didžiausia meilė jaučiau kultūrai ir turbūt tas pasišventimas tam sektoriui ir tam laukui, kuris yra tikrai jautrus ir man labai labai svarbus, mačiau galimybę atlikti darbus ir jų yra padaryta labai daug. Jeigu pasižiūrėsime, kiek padaryta per du metus, tai turbūt labai sunkiai surasite laikotarpį, bet kurioje vyriausybėje, kad tiek darbų būtų nuveikta per du metus. Tai nereiškia, kad jeigu tu negali dirbti su vienu žmogumi, yra galimybių dirbti ir su kitais. Tarkim, su kultūros komitetu man puikiausiai sekėsi dirbti. Ir žinoma, visos iniciatyvos, tiek teisėkuros, tiek mūsų konkretų sprendimai buvo derinami ir su kultūros lauku, ir su kultūros komitetu. Ir tas mums pavyko. Ir iš tikrųjų, na, dirbama buvo ir su Seimu tikrai nemažai. Tai rodo ir mūsų įstatymai priimti. Tikrai nebuvo tokių įstatymų, kur na, gal sunkiau sekėsi su kadencijų ribojimu. Tai tikrai buvo sunkiai priimtas įstatymas, bet galiausiai tai mums pasisekė. Tai aš manyčiau, kad tikrai verta, nereikia visada bėgti nuo darbų, kad ir kokios sunkios sąlygos, mano principinė laikysena yra, kokios be būtų sunkios sąlygos, tu turi padaryti savo darbus, jeigu tu tiesiog myli savo šalį ir tu gerbi tų žmonės, su kuriais tu dirbi. Tai aš manau, visa komanda su manim atėjo tik dėl tiesiog to idealo, kad norime matyti kultūros sritį kitokią, labiau civilizuotą, vakarietišką. Na, ir labiausiai turbūt mane jaudina jaunuomenė, tai yra ateinančioji karta, kad jie nepatirtų tokio, na, chaoso ir tokios betvarkės, kokioje gyvenome iki šioliai. Tai aš tiesiog, na, turbūt daugiau stengiausi dėl jaunimo ir kiek įmanoma struktūriškai patvarkyti, kiek man pavyko, na, parodys laikas. Manau, kad pavyko labai daug. Bet turbūt kiekvienas turi kažkokių tai priekaištų, nes, na, jeigu tu nedirbtum, tikrai tu nedarytum klaidų ar, na, galiausiai nepasimatytų ir tavo kažkokie, na, sakysim, klaidos ar netokie žingsniai. Bet viską, ką mes buvom užsibrėžę, yra 55 mūsų darbai vyriausybės programoje, 38 per 2 metus. Tai mes jau šiais metais, šių metų pabaigoje pabaiginėjom, tai bus 37 darbai iš 38 pagal visą programą, tai reiškia beveik 100% įgyvendinta. Tai aš sakyčiau, ir dar virš normos, nes kultūros pasas, tai kaip žinote, yra mūsų idėja
Ir jį buvo tikrai sėkmingai gyventi dviejų ministerijų, tikrai palaikė ir kultūros komitetas, ir pats Ramūnas Karbauskis, ir tikrai, na, tie ir regioninio modelio, reiškia, įgyvendinimas, na, keičiant iš principo visą kultūros finansavimo sistemą, tai tikrai yra labai gražų žingsniai, kurie, na, duos rezultatus, pamatysime ateinančiais metais, o visų kitų darbų aš tiesiog nenoriu gaišinti laiko, aš galėčiau jums pateikti labai didelį sąrašą. Tikrai išeinu su pakeltą galvą, bet pirmą reikia dar padaryti tą strategiją, todėl paprašiau labai trumpo laiko prezidentės, kad galėčiau užbaigti ir padėti ant stalo tą tokį esminį darbą, tai yra strategija 10 metų į priekį. Tai tiek, o vėliau tai galėsiu turbūt pasakyti ir apie spaudimus. Aš dabar detalių nepasakosiu, aš turbūt aš norėčiau pabaigti savo darbus ir tada galėsim pristatyti net keletą spaudimų. Tai aš manyčiau, kad šiam kartui reikėtų dabar susikoncentruoti ir prieš kalėdas padaryti labai didelį ir svarbų darbą. Bet tikrai pažadu pasidalinsiu visą informaciją ir visom išvalgom. Tikrai yra ką papasakoti. Nežinau, čia priklausys nuo prezidentės, bet tai yra labai trumpo laiko paprašiau. Tai aš gal susilaikysiu nuo komentaro, aš susilaikysiu nuo komentaro, tiesiog palauksiu, na, gerbiu prezidentės pasirinkimą, tai aš manyčiau, kad prezidentė turėtų pasakyti, ar jis sutinka, ar nesutinka, bet koks jos sprendimas man yra priimtinas ir gerbsiu jos sprendimą. Tai būsiu pasiruošus bet kada išeiti į laisvę. Ką išgirdote iš prezidentės, ar buvo kritikos iš jos pusės? Iš prezidentės nebuvo jokios kritikos, jokių priekaištų nesulaukiau. Tikrai, na, prezidentė mato, kiek yra padaryta ir iš tikrųjų, na, tai mane labai džiugina, kad, na, yra valstybės vadovai, kurie įvertina tavo pastangas, tai tuo ir pasidžiaugs. Dar klausimas būtų ministrė, jūs pirmadienį šitą vyriausybę gyvėte kaip unikalią galimybę būtų daryti pokyčius, o dabar šiandien sako, kad, na, tokia prekyba neįmanoma dirbti, neleidžia savigarbą, tai kaip čia išeina? Tas tam neprieštarauja. Aš kalbu dabar apie savo kolegas ministrus, kuriuos tikrai gerbiu, myliu ir aš matau, kaip profesionaliai, kaip su dideliu pasišventimu jie dirba savo sektoriui ir tikrai galiu pasakyti, per 2 metus aš nemačiau jokių manipuliacijų, jokių sandorių, politinių kažkokių įėjimų. Buvo visos problemos, kurios jeigu paliesdavo kelias ministerijas, jos buvo sprendžiamos, na, tokiu, galbūt diskusijos būdu ir galvojama apie šalį, kas yra šaliai, valstybei geriau, kas yra naudingiau ir panašiai. Tai aš pasakysiu, tai yra tikrai unikalus, aš neatsimu savo žodžių, tai yra unikalus reiškinys. Turbūt sunkiai suraščiau kitą tokią terpę, kurioje man teko gyvenime dirbti, tai tikrai didelė pagarba ir meilė mano kolegams. Ko negaliu pasakyti apie premjerą. Kodėl jūs sutikote pasirašyti, na, kad pati savo norų išėjimą, tai mes ponas Navickas, ką tik sakė, kad nesutikė. Pirmiausia, aš sulaukėte iš premjeros, kad atrėtų tokią prašymą, nes Navickas sako, kad sulaukė ir atsisakė pasirašyti, kad pats išėjimą. Jūs taip pat sulaukėte ir sutiko? Taip, premjeras pats jau nebeskambina ministrams, tai per sekretoriatą. Tačiau mano pačios apsisprendimas yra būtent pateikti pareiškimą, nes tiesiog tai yra irgi vėlgi įrodymas, kad su tokiu žmogu tikrai dirbti negaliu. Bet ar jis, jeigu jis būtų pirmadienį paskelbęs, kad jisai jūs norėtų atleisti, keisti, ar jūs būtumėte atsistatydami? Nesupratau klausimą. Jisai pirmadienį, premjeras pirmadienį paskelbė, kad keičia 3 ministrus, įskaitant jūs. Jeigu taip, jisai būtų nekeitęs jūs, jūs lygiai taip pat neapsikentusi būtumėt pati padėjęs įsistatydami? Jūs vėl klausimą tą patį sako, 2 metus aš dirbau šioje vyriausybėje ir dariau darbus, iš tikrųjų įgyvendinau daug svarbių dalykų ir įtampose, ir buvo ir spaudimų, ir tikrai nesusikalbėjimų, tačiau, kad ir kokiuose sunkiose sąlygose, aš visada galvoju, kas yra svarbiausia. Tai esu pakankamai stipri, turiu stuburas mano stiprus, manimai labai sunku manipuliuoti, nemėgstu pažeidinėti žaidimo taisyklių, teisės aktų ir panašiai. Ir turiu savo moralinį kodeksą, yra vertybių sistema, kurios aš niekada neišdaviau ir niekada neišduosiu. Tai čia šiek tiek skirtingi dalykai. Galima su bet kuo dirbti. Atėjusi bet kokią komandą, tu ne visada rasi tai, kas tau labiausiai prie širdies, bet, na, svarbiausia yra, dėl ko tu ateini, tavo siekiai ir tavo, na, vizija, kurią tau reikia įgyvendinti. O kas pasitaiko pakeliui, tai tu turi tiesiog rasti kompromisą. Tai to kompromiso ir tuos 2 metus ieškojame. Ir, na, tikrai labai buvo sunku,
Tačiau tikrai džiaugiuosi rezultatais. O problemas su premjeru iš karto nuo kadencijos pradžios prasidėjo? Aš laikotarpio dabar tikrai nepasakysiu, tiesiog paliksiu ateičiai, nes tikrai sugrįšiu aš į viešą erdvę. Ačiū. Ačiū.